Tai kompleksas. Pagrindinis dalykas ir visada buvo ir bus, kai kalbama apie kontrmobilumą, tai minos. Mhm. Įvairių rūšių minos. Prieš tankinės, prieš dugninės, žodžiu, jūrinės minos. Visa tai, ko nedraudžia konvencijos. Tai yra jų įsigijimas, šito pajėgumo stiprinimas. Su mintim, kai žvalgyba uždega indikatorius, tu greitai jas gali dislokuoti ten, kur reikia stabdyti prieš. Tai čia ir yra pagrindinis investicijos bus į tai. Iš tų 600 milijonų dešimtmečių per 10 metų mes planuojam tiek išleis kontrmobilumui, tai didžioji absoliuti dalis bus minų pajėgumų įsigijimo. Mes kaupiam atsargas, norisi tai daryti greičiau, bet kryptis aiški, pinigai pagrįsti, užprogramuoti, jie auga finansavimas, dalis to eina į minų įsigijimą. Toliau yra papildomos pagalbinės, bet irgi svarbios priemonės. Iki šiol mes neturėjom jokių bazių, kur gulėtų